Nu ką, labas rytelis, brangų žiūrovai. Atsibudau, 6 ryto yra čianais, Danijai. Važiuosiu išsikrauti, jau buvau nuėjęs, pasižiūrėjau, ar yra jau vartai atidaryti, tai jau atidaryti vartai. Tai galim bus važiuoti į trasą. Išsikrausiu, čia greitai turėtų iškrauti. Kiek ir pipsėje girdėjot, tai trūks orą. Kai oro trūkums yra, tai pipsi. Kad nevažiuotum. Kad važiuoti iš tikrųjų ir negali, tai nežinau, kokia prasme to pipsėjimo. Vis tiek stabdžiai užsiblokavę. Tai va, dabar biškį atsistumti atgal reikės. Užsipumpuojam orą. Įsivėdam šalies pradžią. Kaip sakoma, galima plaktukų pastatyti porą minučių. Kur mano špargalkė. O. Užsirašom, kada pradedam darbą. 7:11. Viską rašau lietuviškų laikų. Valandų pauzę gavos. Galim važiuoti. Oro užpumpavo. Kai nuėmė rankinį, tai dar pumpuoja orą. Ten dar iš kažkur išleidžiu biškį. Stoviu, kai užsipumpuoju, dar gerai nukrent, dar nuo 12 iki kokio 8. Vabasta pati susitaisė, purkštuka irgi pati susitaisė, nežinau, tai gal už šalia buvo, bet nežinau, nenegėžiai, vasarinis skystis buvo, nebuvo, aš tai niekad nepyliu vasarinės skyšį. Šalia, gal buvo, nežinau, čia šilčiau biškį tai atitirpo. Vodėsi, pumpuosim ir judėsim. Kaip tik porą minučių plaktukų gausis. Tipo, apžiūrėjai mašiną. Ir stumsios atpulinių. Tu kailis praik. Priekaba tešlinė stovi, taip iški sunkiau išrovė. Išsitiesinam ir važiuom atgal. Važiuot, kur nereikia. Dar tos lempas visai netrukdė. Galim būtų jungti atbulinį antrą bėgį, bet
bendrauti, kai esi tai nejungi. Sankabas auga. Nesustuočiau, tai riektų, kur tu važiuoji, nematai ženklų. Visą laiką taip būna. O kai nevažiuoji, saka tada, kur tu nevažiuoji? Važiuoju lauk, žodžiu, ne čia 100 metrų toliau, reikia dar toliau stumtis, nu tai čia ratą važiuosiu, viskas normaliai, bet pirmą rampą, sakė. Važiuojam ratų, galim šviesą susijungti. Labai čia nekokie išvažiavimai, labai priekabą laužo, nu ne priekabą, šiaip apkrovas labai didelis, raitas čia viskas rėmai, per kalniuką reik perlipsi, tai gali ir posparnį suvaryti viską. Prieš tai čia vaisukau. Gerai.
Nes jeigu šitą pusę sustosiu per kairę pusę iškrauti, tai negerai, taip neištikrausis. Einu. Vėl. Žodžiu, sakė apsisukti. Viskas čia gerai. Čia bečiukė apsisukimo tokio visai nieko. Ir išsikrausim, sakė, prie vartų čia sustoti. O kur būro važiuoju? Nuleisim. Lankutis. Sakė, čia tiesiai prie vartų sustoti, va taip. Galim nuo galą pradėti, pirmą galą duosiu jam, po to matysim. Kągi, iškrautas jau. Važiuoju į pakrovimą, turiu pakrovimą, jau vakar atsintę. Krausias ten vandenį kažkada esu rodęs, į dar kažkokią naują vietą, dviejose vietose. Ir į keltą, vėl. Va, tai... Iškrovėms Göteborgė, nu ir aplinkai. Nu yra kaip yra. Viskas čia gerai. Svarbu, nestojom, važiuojom. Sukau vėl čia ratą, apsisukti reikdama. Išsikuvau. O, labai čia biurus užvažiavėms pas jos. Galinė ašis net pasikelkė užvažinėjai. Toks portelis aštrus. Čia va kiek visokių plieną gaminių. Pagalvoju. Gamin va kažko. Užsisako metalą ir atsivežu. Kažkur čia netoli pakrovėms turbūt. Pažiūrėsim, kas per mečikę. Neatsimenu, kad čia būčiau buvęs kada. Bet va, po kairę matom pakrovimą mano. Bent jau pagal adresą, tai čia. Po 200 metrų sukite kairėn, tada iš kartų sukite kairėn. Amkor kažkoks, ką čia gamin, nežinau. Flexibles kažkas. Pažiūrėsim. Ką čia pakraus? Pusė priekabas. Čia dar mineralinę turiu. Pusė priekabas. Pasikrauti. O matom, dar važiuoju koks. Lygiavertis eismo dalyvis. Nu, praleidžiam.
tu važiuoji, važiuok, važiuok. Visiemi kairę suktri. Jūs pasiekite savo kelionės tikslą. Gerai, kai aišku, kur važiuoti. Kai uždėt ženklą. Turbūt iš kitos pusės bus. Iškrovėms tai va. Varom, brat. Delivery 17, pick-up 12, 13 rampas, va kaip gerai, kad parašyta. 12, 13. Visuose įmonėse taip turėtų būti parašyta, kad nereikėtų blūdyti ir bėgioti po visą objektą. Čia matau 18. Au. Toliau tam. Kur ta 12, 13, 15, 14, pilną ratą padariau. Reiks užėti pakalbėti. Čia ir bus, visą ratą padariau. Einu į ofisiuką. Nu, sakau, reikia rodės klasikinę rampos turi. Nemokas. Ir rinksas tą, kur be ratų užvasta. Man nepatinka. Viską rampą sausą. Kažkaip blogai pažiūrėjęs. Turbūt.
Nu va, kas nesat matėt, kai kur būn va tokie va rato užraktai, kad tai reiktų bašmaką statyti, tai stumi ir tau ratą užblokuoja va taip va pato. Kad nenuvažiuotum, kol nenuėmė rampas. Šiaip neblogs dalyks. Va, į vidų neleidži. Sakė, lauk, lauk. Tai lauk. Šiandien gal nusiklausim keliuką. Laiką turiu. Biškį murzins. Toks čia vaizdelis. Nu va, su kruove galim užsibedinėti ir pumpuoti orą ir nuvažiuoti. Nuo rampų. Greitai čia. Čia iš durų negavau per snukį. Važiuojam. Nu va, atvažiuoju į Ecuador mineralkės pasikrauti. Čia jau esu krovęsis ne kartą. Pačiam reiks elektriniu pasikrauti. Eisiu pašnekėti. Dasikrausiu ir į keltą. Šiandien gal į plovyklą užtruksiu. Mineralkė. Nu ką, pakrauts visas. Įsimečiau vandens pilną priekabą. Važiuojam į keltą 200 km, 10. Užsuksiu į plovyklą dar. Viską. Tikiuosi nebus baisios eilės kokios nors. Bet laiko turiu, galiu ir palaukti. Kelts tik 8 vakare, tai čia atbuliniu da važiuoju. Tai nėr blogai. Rets atvejs, kai nereiks skubėti niekur. Tai čia dar sniega kiek yra. Ką, važiuoju jau Alborgė. Vėl čia palundra užėjo. Snigt pradėjo. Reikia kažkaip da važiuoti iki keltą, tai vėl kas nors nulieks nuo kelią, uždarys kelią ir pavėluos į keltą. Tai reikia važiuoti kičiau. Kol neatsitika kas nors.
daug irgi nelabai. Mačiau Lietuvoje irgi kažkas ten kelininkai užmygę, nieko nevalo. Pagėda paskutinį metu, seniau kažkaip dar atsimenu girdavo, kad gerai valydavo. Dabar Lietuvoje taip pat valo kaip čia. Maždaug nepatink, nevažiuok. Juodusą. Šiam 6 kilo liukai iki kelto. Bet vis tiek gal užtuksiu į plovyklą, jeigu viskas gerai. Reikia užvažiuoti. Tai čia labai purvo daug ant manęs. Plausime keliuką. Bus gerai. Atvažiuoju į Saėbį. Žiūrėsim, ar bus eilė plovykla. Jeigu nebus, užsuksiu pirmąją plovyklą. Po to gal į degalinę. Arba atvirkščiai. Nematau nieko plovyklą, atrodo. Nuvarom į plovyklą. Tai po to, kas nors užlys, reikės laukti. Degaliniai trumpiau laukti. Čia taip pakankamai mažai vietos susukti į plovyklą. Nu kaip, vietos kaip ir normaliai, bet tiesiai pataikyt, kad priekaba tiesiai jau stovėtų, tai biškai sunku kartai. Bent jau man, nežinau, aš kai nesu labai rimts asas. Taip reikia užsukti iš karto ir... O, reikia nuėti pakalbėti, ką priimtų. Nu ką, važiuojame plovyklą. Biškį nustebę buvo, kad čia atvažiavau plautis. Lipam lauk, einam praustis. Nu va, koks gražus inkeliuks. Viską. Bus dar gražesnis. Va, biškį murzilką nusiplausim. Nu ką, inkeliuks nupraust. Piliuos kurą jau. Viską. Va, ir baka jau spalva. Matos, aišku. Ten kiti blunkų ir nugriauštos su chemijom bakos, tai man taip iški baisus, kad tokie nugriaušti bakai atrodo, bet ką jaučiu. Va, apiplovė visur čia ir užkabinas. Ir jama biški irgi kliuvo, mato švaresnis jau. Šiaip gera, čia plovyklas kanijos servise. Ten irgi va švarus. Pilos vasalerka. Neinu į kitą pusę, nes jeigu paimsi pistoletą, tai išsijungs. Nežinau, gal ir neišsijungs, bet nerizikuosiu. Nu ką, nusiprausęs. Dabar daug maloniau važiuoti. Langą nusiplovau. Turtle vaksą išsitepiau. Tiksliau su lestiniu. Analogs yra lietuviškas irgi lestas. Geras. Buteliuks patogesnis negu Tartal Vaxas. Išvažiuokite į pagrindinį kelią. Čia su purškikliu iš karto, o Tartal Vaxą reikia paprastas buteliuks reikia pilti ant skuduriuką ir tada
dabar baisu greit važiuot, kad neišsipurvintų mašiną čia. Jokauju, aišku. Kiekau va dabar. Išsimordins, bet vis tiek ir ten jau spalvą atgalo, kas ką jau čia. Jau kaip buvo, tai jau burdins visą, prisilėti visur iš... Visas juot. Iš po Norvegijos, ten... Norvegijai labai išsimordins. Čia mažiau to purvo. Atrodo, policija nuvažiavo su Passat. Passat visą laiką yra blok ženklas, kai daug šansų, kad bus policija. Šiaip gali būti kažkas tai. Gali, kad bus, kad trukdys, lietai važiuos, dar kažką. Užkirs kelią prieš šitą. Dažnai labai su pasatais buntai. Va, tai varau iki keltą, čia 13 kilo liko. Ir bus šiandien viskas. Nu va, stovi čia jau prie kelto. Viskas kaip ir normaliai. Neužilgo, aš poros valandą jau lipsim. Ką norėjau pridurti? Sakau, visą laiką reikia pasakyti apie gerą žmogų, apie kokį nors žmogų, apie gerą žodį apie kokį nors žmogų, tai va noriu padėti pareklamuoti interneto svetainių kūrėją Arminą. Aš jau buvau puslapį kažkada pareklamavęs, bet aišku, ten Facebook'o puslapį grupėj buvau pareklamavęs, bet ten mažiau žiūrovų, tai dabar čia pareklamuosiu. Tai va, jeigu reikia jums susikurti kokią šopą ar internetinė svetainė, tai va, kreipkitės į Arminą, parašysiu emailą, prašymę gal, jeigu nepamiršiu. Ir ką, uždėsiu gal čia dar ant ekraną, matysis. Žodžiu, žmogus labai darbštas, gali parą laiko išsėdėti prie tavo puslapio, kol kas nors gausis ar kažką. Aš toks biškį bjaurus kartais, bet kurio paros metu galiu sugalvoti, kad man kažko reikia ir parašyti. Jis visą laiką atsako. Visą parą. Aišku, nereikia taip daryti, bet žodžiu, šiaip labai tvarkingas žmogus, viską gerai padaro. Viskas veik pas mane irgi. Žodžiu, ir nebrangininks. Tai už krikščionišką kainą padarysim viską, tai kreipkitės. Jeigu domina. Tai va, rašykit Arminui. Jis dar turi puslapį, man atrodo, pats susikūrė savo www.site.dev.lt, atrodo. Neatsimenu dabar tiksliai, kai vadinas. site.dev.lt. Tai va, tokia trumpa reklamėlė. O aš toliau sėdžiu, laukiu. Biški dulkas apsivaliau čia. Nuo panelės. Nes jau biški buvo apskretę. Tai va, tiek žinių kol kas. Nu ką, judam į keltą. Sakau, seniai keltą nefilmavau. Tai reik pafilmuoti, ko čia tą sustabdė, kažkas ten atsitiko. Numerių gal nesimato. Jie čia kažkaip skanuoja tos numerius. Su mobiliakais. Ar tikrai turiu biletą? Rodo į viršų važiuoti. Į viršų, tai į viršų. Stena Jutlandika prieš jūs stovi. Čia, aišku, nelabai jinai visą matosi. Čia apačioje galim palaukti biškį, nes čia gali būti, kad sustoti teks. Aš labai nemėgstu įkalnėje sustoti. Nu, važiuoju tu ten į viršų. Power, SCR, čia tipo su atbliujų, laips.
kai metals aplėdėjęs labai smagu yra. Visai neslidus. Bet gerai, kai yra kelta darbininkai, kurie šluoja. Vairis visai lengvas. O kaip lėktuvo pilotai rodo, kur važiuoti. Velkome. Taip biškį su prasikeitimu stato, kad išlipt galėtų patogiai žmonės. Galim eiti keltą. Nu va, inkeliuks liek polsiauti. O aš einu į vidų. Čia kaži praeisim, liktais būdo praeims šiandien. Čia gerai taip sustato su tarpais biškį. Nelabai pilns kelts, tai vietas yra. O kaip tik lift. O čia porą aukštų pavažiuoti reikti. Nieka tokia. Reikia atsiminti pagal spalvas visą laiką keltus, kurie tavo liftai yra ir taip toliau. Čia va matom visą sąrašą, 9 aukštai. Kažiūrėt, atvažiuos pas mane kelti lifts ar ne. Ar reiks eiti į viršų pačiam. Nu, einu į savo kajutę. 9.3.30. Slankiuju čia kalidorį. Kažkaip dažnai šitą pačią gaunu. Čia gal jie kažkaip tai atskiria. Kam kokią duot? O, 9.3.20. O, pamelavau. Žmogus nemoka atidaryti kajutę, einu parodys. Nežino, kad prilies tiek pirmą kartą gal. A, viskas gerai. Ką, pasidėjau viską. Galima eiti, va tokia kajutė. Kam įdomu. Gal gausiu naparniką, gal negausiu. Čia va. Ofisas irgi. Einu valgyti. Čia nais va yra normalių žmonių kavinė. O čia va yra furistom. Viskas skirta. Atskirai. Čia tokie va aukštai. Čia yra langs. Galim į lauką pažiūrėti. Va, taip atrodo. Einam pavalgysim. Čia dais va, valgyklos principu galim pavalgyti. Yra va salotų, gali pasimti fabulių kriaušių. Čia va tokia. Nu, valgyklos principu viskas. Su padėkliuku eini. Šiandien matau, pecės nėra, vakar irgi nebuvo. Nu va, atsisėdau pavalgyti. Čia va matom, daug žmonių prie, didelį eilėjau. Dar spėjau greitai pakankamai. Galim pusėti anksčiau polisiauti. Tai va, tai tiek žinių šiandien. Iškelto, einu valgyti. Montuoju ir mėgoti. Tai ačiū, kad žiūrėjote, susitiksim rytoj. Iki.